Kas čia tokie garbingi žmonės, matau? Visiems žiūrovams ir tau, Jonai, asmeniškai aš tau juos pristatysiu. Tai yra vertinimo komisija, Jonai. Pristatau. Literatas Vytautas Česnaitis. Dailininkas Dainius Pionėlis. Muzikė Marija Barkauskinė. Fotografas Albinas Kuliešius. Choreografė Rima Bigenienė. Sarmos atstovė Kristina Dambrauskinė. Kirpėja iš Gražvės Sandra Gažiauskaitė. Kirpėja iš Grožio salono Ilana Verbickienė. Jono Basanavičiaus mokyklos atstovas Saulius Gražys. Antano Smetonos gimnazijos atstovė Danguolė Digrytė. Šilo vidurinės mokyklos atstovė Judita Brokertaitė. Užupio vidurinės mokyklos atstovė Vaida Liutkevičiūtė. Kviečiame į sceną numerį pirmą. Labas vakaras, aš esu Aurelija. Atstovauju Užupio vidurinėj mokyklai, o numeris pirmas. Kiek bus? Vienas kubų kart, vienas kvadratų ir ištraukų šaknį. Vienas. Teisingai. Kiek žinai mūsų Lietuvoj, Lietuvos politikoj milijonierių? Ar gali išvardinti? Uspaskikas. Aš esu Monika Sičiūnaitė iš Ukmergės Jono Basanavičiaus vidurinės mokyklos. Ir mano numeris antras. Ar žinai, kas yra JAV prezidentas? Taip, Bušas. Aš esu Akvilė Kavaliauskaitė ir atstovauju Jono Basanavičiaus vidurinę mokyklą. Mano numeris trečias. Ar ką nors žinai apie dramblius? Žinau, kad drambliai yra labai dideli gyvūnai. Aišku, o gal žinai, kiek centimetro dramblio straublys? Manau, kad pusantro metro. Pastovauju Antano Smetonos gimnaziją. Mano numeris ketvirtas. Ar žinai, kas yra ežys? Toks gyvūnas su spygliais. Ir kiek jis turi spyglių? Kiek panešo. Esu Greta, atstovauju Užupio vidurinėj mokyklai. Mano numeris penkta. Gal gali man pasakyti, kada nuskendo Titaniko laivas? Negali, nežinau. Esu Jeva ir atstovauju Ukmergės Užupio vidurinėj mokyklai. Mano numeris šeštas. Ar žinai tokį gyvūną šimtakojį? Nu, ten taip. Kaip kreipiesi savo mamą? Savo mamą? Mamytę. Tavo hi-hi žodis kilęs iš japonų kalbos ir reiškia žodį mama. Kartais gali draugų tarpe būti nesuprastam. Sėkmės tau! Ačiū. Esu Roberta Matutytė, atstovauju Šilo vidurinėj mokyklai. Mano numeris aštuntas. Pasakyk man, koks yra mažiausias skraidantis šikšnosparnis. Aš esu Ernesta. Savo vardų galit nesakyti, vis tiek neprisiminsiu. Atstovauju Šilo vidurinėj mokyklai. Mano numeris devintas. Ačiū. Ar žinai, kas greičiausiai bėga? Vėl apie gyvūnus kalba, bet... Tikrai ne tas, kas greičiausiai. Ar krokodilai gali lipti medį? Jeigu krokodilai galėtų lipti medį, tai man atrodo, jie vandenį tikrai nebūtų. Aš esu Jurgita, mokus Antano Smetonos gimnazijoje, mano numeris dešimtas, balsuokit už mane. Ar manai, kad kobros šoka pagal kirėtų dūdelės melodiją? Taip. Gerbiamoji publika, kobras negirdė. Gal žinai, kokios spalvos pasidaro aštuonkojis, kaip išsigasta? O kokios spalvos yra aštuonkojis? O kaip išsigasta, pasidaro kokia spalva? Ne, balta. Bet tiek to, o kaip tu išsigasti, kokios spalvos pasidarai? Raudona. Aš esu Inesa, atstovauju Antano Smetonos gimnazijai. Mano numeris 12. Kokiais metais yra pastatyta tavo mokykla? Let's go.
Pasimokyti, kaip reikia reklamuoti save.
Šio renginio konkurso nugalėtojas Šelsmas tapo